Kas tau yra Leonai? Lyg ir gegutė kukuoja. Seniai, labai toli, gyveno laimės paukštis. Žinau, man tėtė pasakė. Na tai kas, užsiklok. Kartą seniai, labai toli, gyveno laimės paukštį. Ir kas jau kartą ją pamatydavo, tai visos bėdos to žmogaus iš tolo lenkėsi. Tui paukštį gegužės balsų šauktavo. Giekok. Bet ko žmogus prie jos labiau vartėdavo, tuoj toliau skrisdavo. Ir žmogelę apimdavo toks noras ją pamatyti, kad jis viską pasaulyje užmirštavo ir tik ją vaikydavosi. Bet rankos tavo galėtum gražiau nusiprausti. O ją pavyti galėjo tik kas skrist sugebėdavo. Lėktuvo anksčiau nebuvo. Sekmadienį važiuosim į miestą, pirksim tau kostiumą. Ką? Taigi vienas gudruolis sugalvojo pasidaryti daug malonėlių. O kai pakils didelis vėjas, tai ir pakels jį aukštai ir pamatys jis laimės paukštį. Dabar visi gražiai rengiasi. Sako, galiu būti deputate. Būk. Gal mašiną greičiau paskirtų? Pabrango žvėriškai, nebeivaliosim. Kur tu pintarėjai? Yeah!
Bėk, aš šito pasitau. Bėk, vyrai! Žiūrėk, ką radau. Ateik, sušauksim. Jei tu būtum kvietkeliukas ir žydėtum lankoje, tai aš būčiau dar nužėlis ir nuskinčiau vis tave. Trai-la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 -
Ar nenutilsi? O gal negalima? Ar durnas, ar ką? Durnas, jei tu būtum kvietkeliukas ir žydėtum lankoje. Būčiau bernužės. Ei, tu! Ką nori? Vėl po savo skrabalų guli. Guliu. O traktorius stovi. Kada baigsi? Pats žinai, kad žiedų nėra. Duok žiedų, šiandien pabaigsiu. Važiuok į auksinės varpos kolūkį, ten gausi. Kuo aš važiuosiu? Nagi sėskis, va, į savo skrabalą ir dumk. Tai bent kokia nors nauda bus. O tai vis tiek lenktynės ir paskutinės vietas įmi. Klausyk, tu vedėjau! Koja, kies? Nusinčiau golšiką. Jau auksinės varpos kolūkį žiedų, o šie jau 3 mėnesius jų neturi. Thank you.
Ištikimybės apaštalas atėjo. Kas? Kai kariuomeniai tarnavo, jo merga už kito ištekėjo. O kai grįžo, tai ir kuoktelėjo. Ta bubikė jau seniai pasimerė, o jis taip ir liko vienišius. Klausiu, Kulba. Stankus liepė nuo tavo lenktyninius nuimti ratus ir atiduoti Petraičiui. Jam reikia į miestą. Sakyk tu savo šitam Stankui, kad jis eitų, žinai kur? Taip iš manai. Jeigu nori, pats tegul ir nusijima. Kaip nori. Va jums atnešiau. Ką? Anadien man kledarą sutaisyt. Labai ačiū. Pastatykite va ten. Kampe. Prie garsiakalbio. Nepatenkintos vyrais. Pasilgom tikrų ryštingų vyrų. Matai, ko jau įsigeidė. Išgerkim už tikrus vyrus. Ir jie gražu, bet man svetimi. Susibūrė. O šitą juodsudė, ką nori su Vilios. Linksminkitės. Aš jums netrukdysiu. O tu, Ulvinikas, išlaistaisi. Ar nematai, kad čia pašarinis? Liaunai, nereikia. Kaip manęs kabinasi? Nereikia, einam ten. Noriš tau žvaigždžių lietų parodysiu? Noriu. O
būti velnės. Trunkam iš čia, kol visi nesusirinka. Thank you.
ko norėjai, tą turi. Niekas tavęs nevertė. Nereik. Labas, Giedrė. Sveika, Justė. Užeik. Prisėsk. Anksčiau dažniau susitikdavom. Laikas bėga. Vienas geras. Viešpatį, nejaugi visko reikia bijot. Na tai kas? Žinai, važiavau traukiniu. Visą naktį prakalbėjau su maloniu vyru. Išlipant paėmė už rankos, paprašė susitikti. Viešpatie, kaip įsikandau. Ko? Pati nežinau. Išsigandai pati savęs. Žioply! Žioply, kur lendi, ne čia, sakiau, prie šito lango. Ak, visur netvarka. Tai aš jau eisiu. Ačiū, Giedrė. Ne čia, gi sakė. Čia. Čia.
Užteks rublio. Užteks. Užkasim. Na, aš bėgu. Nevalgyk vienas, eisim į restoraną. Tai priimkit ir mane į kompaniją. Antrą valandą. Gerai. Iki. Leonai, ir viskas? Daugiau nebus? Kas tau šiandien pasidarė? O ką? Ne taip dažnai mieste būnam. Dar viena! Kaip galima ugnės? A, prašom, prašom. Prašom, kad ne to galo tamsta degi. Ačiū. Prašom. Ačiū. Prašom. Ačiū. Prašom. Kodėl taip tyliai groja? Aš noriu šokt. Pašauki mane, vai pašauki, kad mes tu laidės kliautai. Na ką tu? Jinai tokia įdėlė šiandien. Susitikau mokyklos laikų draugę. Klausyk, sako. Kelkis į miestą. Atlyginimas geras. Po metų butas. Tai kelkitis. Leonai, nebeturėsime Giedrės. Į miestą įsikelia. Ei, tu pavelnių! Tai vis vitelės pjaustai. Taigi, vitelės. Gal apsigalvoji keltis į gyvendytę? Jeigu kradau, jūsų valia. Anais metais miškinių buvo palaikę. Niekas neverčia. Gyvenk kaip išmanai. Bet juk kiekvienas turi savo kampą artimą žmogų. O tamsta nieko. Kiekvienas turi savo vietą. Tamstai atrodo, kad tamstas geresnė. O man?
kad mano. Teisingai. Tai aš eisiu. Jeigu būtų dideli malūnėliai, ar galėtum aukštai aukštai pakilti ir skristi? Kur? Toli, toli. Tikriausiai galėtum. Lip, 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 lip. O jeigu vėjo nebūtų? Jeigu vėjo nebūtų, tai blogiau žinoma. Nieko, nieko, galima ką nors sugalvoti. Lip, tuoj parodysiu. O, čia fontaną iškasim, raukšinių žuvyčių priveisim. Čia palmių giraitę pasodinsim. Prie vartų puntuką atvešim. Pilną kiemą pavų priveisim. O patys, kaip padavą su jėva, po kiemą šokinėsim. Labas. Tai stataisi? Statau. Galėjai arčiau centro statytis? Velnio ir pragarė šalia pragaro, man atrodo. Leonai, reikia rytoj į miestą pavažiuoti. Detalių trūksta. Negaliu, neturiu kuo. Nei vienos mašinos neturiu. Pats ir važiuoju. Gal sakau, tu su savo tuo baršku, su savo tą sportinę mašiną galėtum pavažiuoti? Iš ryto? Taip.
Vis tave gainioje, galėtų kitą pasiūsti. Namo skubėk. Ką padarysi? O tai, kai pradėjom statyti, taip ir nebaigėm. Man atrodo, kad vieno gintaro mažai. Kai abu nedideli, vienas vargas ir linksmiau. Kaip bus gerai, kai susitvarkysim. Nieko nebereikės iki pat senatvės. Įsirengęs. Laikas jau, metai greit bėga. Sveikas.
Klausyk, tu kartais nežinai, kur tavo pusės regėdrė gyvena. Pas mane antrame aukšte. Einam, einam, pažiūrėsi, kaip įsikūriau. Na, einam. Sargiai, vartelius uždaryk. Gerai. Palauk, neskubėk, padėsiu. Nieko, nieko. Nukryta. Aš paimsiu, paimsiu. Mano bobos nėra namie. Gedrė, svečių turim. Tai va, čia mėgamasis. Ten virtuvė. O čia? O čia? O čia tai? Na, žodžiu, skurskė. Taip ir varstam, ką darysi. Na, o čia? Apmąstymų kambarys. Na, o dabar einam prie svarbiausio. Aš jau savo atvargau, dabar prekybininkas. Į aukštą įstojau. Tavo būti prekybininkas. Pasak tavęs, visi prekybininkai sukčiai. Ne, kodėl? Ne, brolau, ne, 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 ne. Kas, jeigu ne prekybininkai, neleidžia karam kilt? Mums lietuviams po karo reikėjo ne šaudyti vieni kitus, bet prekiauti. Dabar kiti laikai. Patys savo gyvenam, patys savo meldžiamės. O dėl baldų. Aš tau parūpinsiu, kokiu reikia. Aš myliu tave, tu esi doras žmogus. Ačiū. Tu manai, Zigmai be pigų gyventi? Tau, jeigu kas nepatiko, spjaunį ir eini savo. O man reikia prie visų prisitaikyti, visus suprasti. Kartą vienas gudročius klausė mane, kam tu gyveni, Zigmai? Aš jam ir sakau, tam, kad tu turėtum gerus baldus, šmiki tu. O kai gyvenimas įsipyksta, štai. Paprasti mes žmonės, mažos mūsų nuodėmės nevalstybės valdom. Netoks jau aš kvailys, užtat vėliava, krautuvai, ant sėdos kabo. Nors garbės lentą dėk, arba į kapinės. Nieko geresnė šiais laikais nesugalvosi.
Tu man nieko nenorėjai pasakyti. Nieko. Tai važiuok. Sveika, Justelė. Labas. Kaip šeimyną laikosi? Kur tavo vyras vandravoja? Ko taip rūpinėsi, Stanko? Man tai kas. Bet tau būtų ne pro šalį žinoti, ką jis naktimis vežioja. Ar tau gaila, tegu vežioja? Ko vertas toks vyras, jei kitos į jį nežiūri. Blogiau už girtuoklį. Tu matai, ką jį prikalbėjo? Ir kokia išdidi nuėjo? Apmaja vėliai, einam į vidų. Einam, einam. Tai ką prasimanai? Išvažiuoju į miestą. Nuo ko sprunki? Ar neteks uodegą pabrukus atgal vilktis? Pasakyk, kad nebegrįšiu. Leonas nieko nesakė. Išvažiavo į miestą. Susikrovė daiktus ir išmovė. Su visam. Ką tu čia šneki? Visam laikui, supranti? Nekvailiok, Leonai. Apsisuk ir važiuok atgal, kol tavęs nepasigėdo. Aš nebegaliu be tavęs, Giedri. Aš myliu tave. Na ką tu kalbi? Tu juk žinai, aš jau sveiki buvau susipančiojus. Kas iš to išėjo? Aš myliu tave, Giedri. Na, pasijuok iš manęs, jeigu nori. Vieš pateisiu atvažiavo, nepasiklausęs, ar kas nors priims.
Ir nesekiok manęs, Leonai. Aš kalbu rimtai. Nežaisk. Brigadininkė čia sugalvojo. Velnės nebuvo. Vyrai, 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 gelbėkite. Užimta, vyrai. Užimta, pats kurčias. Tik netrodo. Maža, kad netrodo. Kas jums leido paimti akordeoną? Aš tik trupučiuką pagrosiu ir padėsiu. Čia neturgus, kad kiekvienas grotų, kas tik užsimano. Aš gim nieko nepadarysiu, draugas administratoriu. Aš tik trupučiu. Neleskit manęs! Neleskit! Vyrai! Labai atsiprašau. Atsiprašau. Atsiprašau.
Va, varna, kapsydamas į šiukšlinę laimingą. Duokai sotų šiltą narvą. Nenorės. Nežinau, Rivinė, susipainiojau aš. Būtkas aš. Būtkas? Dovanok man, Būtko, kad tiek metų tavo pavardės nežinojau. Sakyk. Pamišęs aš. Kodėl? Ačiū tau. Tu vienas mane supranti. Pabūk dar, aš turiu. Ačiū. Kelias tolimas. Kol parkrepuosiu. Ačiū tau, Būtkau. Kalbėk. Apie ką mes kalbėsimės? Pražus Leonas. Tu manai, Juste, kad jam manęs reikia? Jam ištenka sekiot mane. Kaip tau viskas paprasta ir aišku. Tu nori, Juste, kad aš dabar tau pradėčiau pasakot apie savo nepasisekusį gyvenimą. Nenoriu žinoti to, kas buvo. Pavargau nuo Leono. Pavargau nuo tokio gyvenimo. Nuo visko. Lik sveika, Juste.
Sveikas, sugedo. Ach, neužsiveda kažko. Daug pažiūrėsiu. Skudurą turi? Giedrė tebe gyvena? Ne. Zygmai, būk draugas, pasakyk, kur Giedrė išvažiavo. Nežinau. Zygmė, rūpužė, žinai. Tik sakyt nenori. Nežinau, atstok. Aš tau pasimsiu, kad manęs lampinėtum daugiau apie namus. Ir žydėčiau lankoje. Milicijai pranešiu. Praneš, praneš. Psichas. O kur Albina? Ten, ten nuėjo, namo nuėjo. Vis dar su keulė. O ką veiks be darbo? Moka neblogai. Matai, kokį namą įsigijom. Tai ką, gal užkasi? Sieskis. Tai vis tiek su juo susidėjai. O gal tave turėjau pasiklausti? Ne, aš turėjau likti sen, mergė. Tai dėl to, kad tau stankus buvo neprieširties. Ar tau kada rūpėjo, kaip gyvena sesuo? O ir tu savo laimės paukštį ir suradai. Bastais ir tiek. Kraujažolių uždėti. Kraujažolius? Atsimeni, jos augo prie šulinio. Atsimeni. Einu jau. Kermošius gal prasidėjo. Eik.
Ar čia Leonas Ulba gyvena? Ne, negyvena.